Aš Miley Cyrus, kai dar buvo normali. Ja, su šito kostiumėliu normali tu skaitai. Nu tai, palauk, ne tiek normali. Ne, prašau į padangą? Prašau. Taip. Gerai, kur tais? Atik, žia. Nu palaugi. Iš kojo žia. Nu palau, nu ką tu durnas? Iš kur tu peilį gavai? Bet dabar nelup. Žia. Iš kelėnų. Iš kelio, iš batas, kurį kiaušas. Ir gali kažkaip... Argi graži, tėvui kiaušas spardai. Žia, iš kalvos. Bet tai, jūs pažiūrėkit dabar, argi mes negeiškiausi trijulę pasakyti. Aš Lenkas, ane. Plikas Lenkas apeido. Ir manęs ir madu krašliundra. Su batais, kurie yra vienodai kaip jas mėgstynė. What? Tarp kitko negyva šliundra. Mes turim čiuvą iš vyrus jodais drabužiais. Tu čia tas, ne kėjus. Vėsilas mitas. Tas, jo, vėsilas mitas. Kas norės, gal kas nori gita, klausytogas, pakvieskit mumis į X-Live'ą, aišku, gita reikia būti nusipirkus, torrentais netinka, pakvieskit į live'ą mumis ir bus aprašymi mūsų nitskai, bent jau man, jeigu Liudas Vais ir jau uždės. Manikas Odalak. Ne, tavo kitos jau turėtų būti. Ir pakvieskit ir kai mes žaisimės, mes papokins jumis per live'ą. Žiūrėjau, jau šoksiu. Antras buvo. Kapotą pamečiau. Žiūrėjau. Nope. Varom į kštelį į viršų čionai. Ką mes ten veikti? A, yra šuolis. Žiūrėk, uždripsinsim į viršų, kaip daro. Pirma supa. Super šūdus. Gerai lenktyniavim, girdėjau, tu irgi varai į viršų, tai... Aš braižyt nenoriu. Aš ir nenoriu. Jo vibrėžiu. Aš irgi. Tuo smūgiu į stulpą. Baigs sako, gražiai driftino. Kai gražiai drifti, kai norbi. Ja. Žiūrėk, čia yra šuolis, matai iš mano pusės. Ja. Šuoliuojam? Šuoliuojam. O, kaip toli nušuoliu. Labai apgailėtumai, iš tikrųjų, kažkaip. Nežinau. Dažnai galima geriau bišim. Jis pajusti šilumą. Ne, kabo jie niek. Kabo? Nu kas, po kam nuleidai? Ką nuleidai? Kam nuleidai? Nu kam nuleidai? Ko tu tik mašinas draskais? Na, neprisisegiau. Linksi, žiūrėk, vieną pasikydą. Čia kaip būna reklamos pindrė, neprisisegė diržo, todėl aš skrido per priekinį langą. Jė. Va taip. Žiūrėk, va kas būna, kai važiuoja 120 km per valandą greičiu aerouoste ir šoki per bordiūrą. Jė. Neprisisegė diržo. Aha. Wow. Žiūrėk, kitą sparną. Važiavau. Šlip. Nu, yes. Stuntai, karasčiai. Aš atsiminiau, kad muzika pas mane groja. Labai tyliai, bet... Šūdas. Kėdėti. Kaipsi krašto. Atvaryk pas mane, karasčiai, tau nereikės. Žiūrėk, atsistok ant krašto. Kodėl aš galiu vietoj suktis? Nu, nes taip turiu. Malus paris be odigos. Dar galima. Išlipk, nu. Gerai. Stok ant krašto, iš mano pusės. Tikiuos nenusibalvos. Perlipsgi tau šitas šūdžius. Sraigtas, pardai. Žia, aš dabar nusileidžiu į apačią. Taip, man pasvertam sraigtą? Jo. Praeit? Nu jau varyk greičiau. Ne apie tai. Taigi. Į tą pusę nuskirtai.
O, ant stogo, žiūrėk. Tekšt. Ir buvo tas vaizdas.